sveiki, labas, trečia diena pas mūsų Los Andželė, vėl trečią valandą atsibūdom, padarėm visus reikalus ir šiandien atvykomės jau į Santa Monica. Šiandien už nugaros yra Third Street Promenade, tai yra tokia, nu, angliškai ir Europoje yra vadinama promenada, tai yra tokia savotiškai gatvė, dažniausiai būna arba prie jūros, arba tiesiog plati gatvė, kur visokiausių parduotuvių, muzikantų, restoranų ir visų kitų. O dabar mes stovim, pavyzdžiui, prie Tesla, Tesla salonas yra, ir ten, vat, jinai neilga šitą promenadą, bet labai graži, tenais dienos metu didžiulis šurmulys, ten vis dainuoja kažkas, kas groja ten įvairiais instrumentais, ten visos parduotuvės, Apple, ten Nike ir taip toliau, šiaip labai gražu. Šiandien žiūrim Santa Monica, labai noriu nuvaryti, varysim nuo Santa Monikos iki Venecijos, iki Veniso ir po to turbūt varysim dar iki Marina del Rey. Jeigu jūs žiūrėjote filmą Californication, tai tenais kelios scenos buvo būtent ant tokių kanalų, atrodo kaip Venecijos kanalai tie. Tai jie randasi būtent Marina del Rey. Aš nesu jų matęs, bet aš žinau, kur jie randasi, pabandysim tenais nuvykti ir pasižiūrėti, kaip atrodo Venecija ne europietiška, bet Venecija kalifornietiška. Labai faina ir gražu. Labai ilgas kelias mūsų laukia pakrantė, ten turbūt kokius 7, galbūt netgi 10 km prasėsim. Bet labai gražu, turėtų išlysti saulė maždaug 11 valandą dienos. Dabar yra tobulas oras, maždaug 19 laipsnių, ne karšta, ne šalta. Pačiam Los Andželė arba ten, kur mes gyvenom, Kalabasės, 25-30 laipsnių, savaitgalį buvo dar šilčiau. O šiek tiek nusileidus jau prie jūros, tai minus kokie 5-7 laipsniai visada. Važiuojam, parodysiu jums visą Santa Monica ir kitus gražius vaizdus. Laikas, pasidalinkit su draugais ir varom. Prie Venus kanalo, Venecijos kanalo. Ir mes jau prasėjom, nuotraukas padariau tam, kad jūs maždaug įsivaizduotumėt, kokie čia yra namai. Labai įdomu tas, kad labai skirtingi namai absoliučiai. Ir pastebėkit, kad aš nežinau kodėl, čia atrodo klimatas labai panašus kaip ir Ispanijoje. Bet Ispanijoje, pavyzdžiui, žalumos yra itin mažai. Ten uolos ir ten dažniausiai yra, nu, smėlis, sakykime. Ne? Yra ten palmių, pas mūsų Ispanijoje yra ir medžio, bet tiek, kiek yra čia žalumos, nepalyginimai daug. Ir vat šituose nuotraukose, kurias dabar jūs pamatysit, galima išvysti pas juos kiemuose tarsi botanikos sodai. Pasižiūrėkite, kokia įvairovė įvairiausių šitų augalų. Labai labai daug, labai gražių įvairių gėlių, augalų, medžių, palmių ir viso kito. Žiūrėkit nuotraukas ir mėgaukitės vaizdu, aš stengiausi. O iš kitos pusės, kur mes dabar stovim, ten prasideda vienas kanalas, o čionais yra iš karto 20 metrų nuo manęs, benami, su palapinė. Va taip. Labas mūsų ketvirtoji diena JAF ir šiandien mes, kadangi vakar sudegėm, mes šiandien norėjom dingti ten, kur nebuvo saulės, tai apsirengę, kaip matot, Malibu vėl esam, ne taip jau ir karšta, maždaug 19-20 laipsnių, viskas yra super ir atvažiavom į tokią vietą pavadinimu Point Dune.
Jūs dabar pamatysite vaizdus iš viršaus, dabar mes nusileidom, vėlgi aš nufotkinsiu ir nuotrauką, ir video jums parodysiu. Vos nusileidom, tai buvo gan nesaugų, kaip šitas kukovas, kuris ką tik į mane neįlėkė. Labai faina, labai gražu, ir kur mes tik nesam buvę, ir Ispanijoje, ir Tenerifėje buvom, tai chaotiška gamta Ispanijoje, tai tokia gamta Italijoje, buvom Norvegijoje. Bet čia, Kalifornijoje, nubent jau prie Los Andželo, dar kitokia gamta, dar, sakykim, skirtinga visiškai. Tai atvažiuokite, jeigu turite laiko, pinigų ir noro, atvažiuokite, būtinai pasižiūrėkit. Labai faina, o mes pasistengsim ir toliau jūs džiuginti gražiais vaizdais, video ir kita naudinga informacija. Važiuojam! Nu, kokie pojūčiai? Neįtikėtina. Aš negalvojau, kad čia visų pirma bus tokie vaizdai, aš galvojau, kad tiesiog vandenyna bus vaizdas ir viskas, bet kad čia bus tokie kalnai, kad čia bus tokia gamta, kad bus toks paplūdimys, kad mes pamatysim ruonius. Čia, nu, kažkas neįtikėtina. Aš verkiau. Čia man atrodo aukščiausias emocijų taškas, kuris gali būti, kai tu pamatai tai, kas yra tiesiog neįtikėtina. Pasrytas, pas mus šiandien ketvirtoje ir jau penktoje diena Los Andželė. Aš nepamenu, šiandien mes varysim į tokią Topanga Trail. Tai yra Santa Monikos kalnai, kaip matot. Visas grožis yra už mano nugaros, aš jums visą tai parodysiu. Aišku, geriausia būtų čia paskraidyti su dronu, bet neįmanoma. Bet dabar kylam su automobiliu, pat automobilį statom ir berods 2 arba 3 mylios, tai maždaug 3 arba 4 kilometrai į viršų. Be abejo, rašykite komentaruose, mums svarbu sužinoti, ką jūs dar norėtume sužinoti iš mūsų vlogo iš JAV. Beje, sekite mano žmoną Anastasiją Instagram'e, jinai deda žymiai daugiau stories negu aš. Visą mėnesį jinai dės daug stories iš Amerikos. Sekite ją Instagram'e. Važiuojame. Leiskit jums papasakoti apie du tipus žmonių. Įsivaizduokit, gyvena vienas žmogus, mato tik tai savo šalį, gyvena savo mieste, kartais išvažiuoja į kitą miestą, maksimum iki pajūrio mūsų lietuviško, įprastą darbą dirba ir viskas. Gyvena savotiškoj dėžiai. Įsivaizduokit, antras žmogus keliauja po kitas šalis, po Europą, po kitus kontinentus, mato, kaip gyvena kiti žmonės, kokia tenais kultūra, pasisėmė kažką iš tos kultūros, ten ateina įvairios idėjos, rašymui, tapybai, galbūt naujam darbui, naujiems įgūdžiams, galbūt naujai profesijai. Ir įsivaizduokit, jeigu nuo pat vaikystės vieni vaikai maksimum ką mato, savo kiemą arba savo miestą, nu arba maksimum savo šalį, ne? Ir tik tai jų suprantama kalba, kalbančius žmonės. Ir įsivaizduokit kitą žmogų, kitą vaiką, kuris laksto po visą pasaulį su savo tėvais ir mato Italiją, Ispaniją, Vokietiją, Švediją, Norvegiją, Belenką absoliučiai, JAV, kitus kontinentus, kitas šalis, Kanarų salas, Karibus, nesvarbu. Žinot, kiek ten įvairiausių yra kalbų skirtingų, kiek ten yra įvairiausių kitų kultūrų, koks ten kitas maistas, kokie ten kiti žmonės, visiškai kitaip atrodantis žmonės, bendraujantis visiškai kitaip žmonės, visiškai kitaip atrodo verslai, kavinės, turizmas, absoliučiai viskas. Kaip jūs galvojat, kuris vaikas užaugs laisvesnis ir turintis savyje daugiau norų ir ryšto gyvenime padaryti iš tikrųjų didelius pokyčius ir tapti laimingu? Parašykit komentaruose, man svarbu žinoti, ką jūs galvojat.
Bičiuliai, mes randamės Los Andželė, Holivude. Už mano, už jūsų nugaros visas ženklas, aš jums parodysiu video. Mes esam dabar Griffito observatorijos teritorijoje, labai čia gražu. Visi, kas norit atlėkti į Los Andželą ir pamatyti, kaip atrodo pats miestas, jis iš tikrųjų yra didžiulis, didžiulis, tai jūs atvykite būtinai į Griffito observatoriją. Čia yra labai didelis parkingas, galima pastatyti šiek tiek apačioj, žemiau galima viršui, daug vietos tikrai atvažiuokit čia, labai gražu. Taip pat galima pakilti šį nuostabų kalną tokiu specialiu keliuku, bet eiti teks tikrai ilgai. Tai vienas turbūt iš populiariausių Instagrame būtent, sakykim, keliukų, tokių, kur žmonės daro kardio ir Instagramą įkelia, nes iš tikrųjų, kada užbėgia į viršų, atsiveria nuostabus vaizdas, nu, vat, jūs dabar pamatysite, kokie vaizdai atsiveria iš šitos vietos. Čia labai faina, yra staliukai, yra tualetai, viskas yra padaryta žmonėms, aš prieš tai jau pasakau, kad Amerikoje yra labai viskas keista, iš tos pusės, kad viskas padaryta žmonėms, kad jie čia atvyktų, darytų, leistų laiką, leistų pinigus ir visa kita. Nu, smulkmenų prasideda. Nu, pavyzdžiui, parkingas yra visur, be ne visur. Netgi Malibu, kur yra labai didelė pakrantė ir labai daug žmonių atvažiuoja, bet vis vien yra parkingas, jį įmanoma surasti ir nebrangiai galima priparkuoti automobilį. Lygiai čia tas pats, absoliučiai. Priparkuojat ir čia mes galima pavalgyti, pikniką surengti, užkasti, pasėdėti, nežinau, pasideginti, nuėti į observatoriją, pasižiūrėti kažkokių tai filmukų ir viso kito labai fainų dalykų čia mes galima pamatyti. Mes atvykom čia trečiadienį, penktadieniais prasideda kažkokia tai nauja programa, dabar galvojam ar atvykti čia ar ne penktadienį ją pasižiūrėti, bet jeigu net girdėsi tai pačią observatoriją, tikrai verta atvykti tiesiog iš viršaus, iš paukščių skrydžio pamatyti visą Los Andželą tarsi ant delno. Jūs dabar visą tai matot vaizdo įraše. O mes važiuojam toliau. In and out. Vis Amerikoje visas fast foodas, sakykime, ten McDonald's ir taip toli, tai čia arba benamiams, arba tie svaršoms, kurie iš tikrųjų neturi pinigų ir ten valgo labai pigiai. Tai McDonald's niekas nevalgo. Jeigu nori fast food ar gerų burgerių, bet greitai, tai visi sako, kad reikia varyti į in and out. Ir pas juos yra toksai double-double, tai vadinasi. Double-double atrodo štai taip, bičiuliai. Mes paėmėm be abejo double-double. Mamma mia. Žiūrėkit, du double-double kompleksai, viena paprasta fri, viena su sūriu, ir vienas limonadas be cukraus, kita kola be cukraus, su visais mokesčiais $22. Ir pirmą kartą ragauju, beje, nekartą nesuvalgęs šitų burgerio. Labai gerai, nes svogūnas traška, labai gerai. Su maku nesurginsiu, vėlgi labai labai gerai. Skanaus, kas valgot. Kada aš buvau mažas, aš puikiai pamenu, kai mano teta berods žiūrėdavo serialą 90210, kitaip tariant, Beverly Hills. Aš to serialo nežiūrėjau. Bet kai man buvo 19 berods arba 20 metų, išėjo remake'as. Ir tą serialą aš jau žiūrėjau, berods 5 arba 6 sezonai, irgi vadinosi 90210. Jeigu kažkas iš jūsų nežino, kas tai yra pašto kodas. Bet pašto kodas labai įdomaus rajono Los Andželė, tai yra Beverly Hills. Turbūt visi esat girdėję, jog Beverly Hills'e gyvena visos žvaigždės absoliučiai ir čia yra labai brangus rajonas, labai brangus nekilnojamas turtas, tiesiog į kosmosą. Galim išskristi su kainom, $10 milijonų kainuoja namai. Dabar su jumis kartu pravažiuosim,
parodysim jums apylinkės, parodysim jums tą, aš nežinau kaip tai pavadinti, arba tai oazė. Man atrodo, man pasirodė, jog tai yra savotiškas, vat, jeigu rojus egzistuoja, atrodo šeimininis rojus, ramus, kur šilta, visą geras oras, kur yra daug žalumos, kur yra daug visokiausių medžio ir viso kito pavėsi, kur galima tiesiog pasėdėti, pailsėti ir alina tas neįtikėtinas karštis. Tai jeigu tokia vieta egzistuoja pasaulyje, mano manimu, tai nekas kita kaip tiesiog Beverly Hills. Kodėl? Lekiam kartu, pasižiūrėsim ir parodysim jums netgi dar pagrindinę gatvę, kuri vadinasi Rodeo Drive. Rodeo Drive atrodo įspūdingai, ten yra visos parduotuvės prestižinės, bet šiaip tai yra nuostabi, nuostabi gatvė ir vieta, kur ir grožis, ir prestižas susijungia ir tai netrodo vat, kaip per daug aukso, tarsi tokio, žinot, kaip rusiškas vat, toks bairis, kur unitazai, tualetai auksiniai. Tai čia ne tas variantas. Gana kalbėt, važiuojam.